Labą dieną, aš esu Diana Petaraitinė, tarnauju Agapėje, tarnystėje moterims. Ir šiandien aš norėčiau pristatyti jums naują medžiagą, tai yra knyga Kelionė, papasakoti, kur ji gali būti naudojama ir kaip ją naudotis. Visų pirma, daugelis iš jūsų tikriausiai žinote kelionę per brangesnę už perlus. Tai atskleis savo unikalumą ir atrask savo pašaukimą. Autoriai, kurie sukūrė šitą knygą, kuri skirta tikinčioms moterims arba toms, kurios yra atviros krikščioniškom vertybėm, troško sukurti medžiagą taip pat moterims, kurios nepažįsta Kristaus ir net neieško jos. Taip gimė brangesnė už perlus sesutė, mažoji sesutė, vadinu ją mažąja sesutė, nes jinai yra trumpesnė, už brangesnė už perlus, tai yra kelionė. Ir ji skirta, kaip jau minėjau, moteriai, kuri dėl įvairių priežasčių, galbūt tiesiog nesidomi Dievu, yra apsisprendusi arba maso, kad jo nėra, arba turėjusi netikusių patirčių krikščioniškam pasaulyje ir užsidariusi jam. Taigi šita knyga skirta būtent tokioms moterims. Šita knyga nėra įprastas evangelistinis įrankis. Jeigu jūs ją atversite, jeigu jūs ją peržiūrėsite, jūs čia nerasite nei vienos eilutės, nerasite nei vienos eilutės iš šventojo rašto, nerasite citatų, tačiau šita knyga atveria moteris giliems pokalbiams. Atveria duris įžengti ten, kur šiaip mes negalėtumėm įžengti. Tai yra, kaip parašyta, asmeninis vadovas, kuris kviečia moterį iš ten, kur esi, nueiti ten, kur norėtumėj būti. Medžiaga skirta mažai grupeliai iki 6 moterų. Ir labai gerai, jeigu tarp tų 6 moterų arba 3-4 moterų būtų viena tikinti ir žinoma vadovė, kuri yra tikinti Kristumi. Kaip pagalbininkas knygai Kelionė yra patarimai grupelės vadovai. Čia yra išdėstoma ir padedama, kaip vesti grupelę. Netgi tai, kaip kviesti šitą grupelę. Ir čia parašyta, kelionė, iš ten, kur esi, į ten, kur norėtumėj būti, tai asmenybės ugdymo kursas skirtas moterims, siekiančiams gyvenimo pokyčių. Tai yra pajudėti iš tos padėties, kurioje yra šiuo metu, link tos, kurioje trokšta būti. Ir aš kviečiu jūs apsižvalgyti apie save, aplink save. Galbūt tai bus jūsų kaimynė, bendradarbė, tiesiog draugė, kuri nepažįsta Kristaus. Ir pakviesti ją į šitą, patirti šitą kelionę. Nes iš tikrųjų šita medžiaga bus naudinga, net jeigu ją praėjus moteris dar nepažins Kristaus. Iš tiesų lydėjau 2 moteris, viena iš jų laikė save pagonę ir mylėjo gamtą, mylėjo mišką ir sakė, tai ir yra mano Dievas ir aš netikiu jokių dievų, jokių Kristumi. Ir iš tiesų mes niekada negalėdavom giliau pasikalbėti apie gyvąjį Dievą ir apie gyvą tikėjimą juo. Bet mūsų buvimas kartu šitoje knygoje atvėrė tokias galimybes pasidalinti tuo, ką mes tikime, taip kaip mes gyvename, pasidalinti giluminiais mumis esančiais dalykais ir iš tikrųjų jos požiūris į Kristų, krikščionybę ir tikėjimą pasikeitė radikaliai. Jinai netapo krikščionė, tačiau tas žingsnis, kokį jinai žengė, iš savo netikėjimo, iš savo supratimo apie Dievą buvo milžiniškas. Ir mūsų draugystė toliau tęsiasi ir aš tikrai tikiu, kad Kristus pasikvies ją pas save ir apkabins ją savo meilę ir dovanos ją išgelbėjimą. Taigi, nesvarbu, kokiame santykėje su Dievu yra moteris grupelėje, ši medžiaga gali tapti gyvenimą keičiančią. Ir aš noriu jūs padrasinti ją išbandyti. Daugiau informacijos jūs rasite svetainėje brangesnė už perlus LT/kelionė.
Ačiū ir linkiu jums patirti šitą nuotykį.